Gerbiami konferencijos svečiai, dalyviai, organizatoriai. Jau trečius metus generolo Povilo Plechavičiaus kadetų licėjus organizuoja tarptautinę kūrybinę patyriminę konferenciją Karyba kitaip. Tai išskirtinis renginys, kurio tikslas – plėtoti karybos integravimo galimybės į ugdymo procesą, įgyvendinant šio laikinio mokymosi paradigmą. Ypač svarbu, kad turime puikią galimybę išgirsti mūsų svečių, socialinių partnerių sukauptą ir praktikoje taikomą patirtį. Visada džiaugiamės pedagogų noru pasidalinti patirtimi ir idėjomis. Džiugina, kad mokiniai dalinasi savo mintimis šią temą. Tarptautinė konferencija Karyba kitaip kasmet sulaukia išties neįtikėtino populiarumo. Nors šiandieninė situacija keičia veiklos formatą, tačiau konferencijos svarbos tai nesumažina. Tai rodo gausus būrys svečių ir dalyvių. Dėkojame svečiams Seimo nariui Andriui Kupčinskui, pulkininkui leitenantui Linui Idzeliui, majorui Andriui Stukniui, majorui Donatui Suchockiui, seržantui Josif Buf iš JAV. Labai norime padėkoti žurnalistui, laidų vedėjui, prodiuseriui Edmundui Jakilaičiui, kuris sutiko paskaityti pagrindinį pranešimą plenarinėje posėdyje. Mums labai svarbu ir džiugu, kad savo patirtimi pasidalinti, atskleisti savo įžvalgas, panoro daugiau nei 50 pranešėjų iš įvairių ugdymo įstaigų. Vilniaus, Alytaus, Kauno,
Kauno rajono. Taip pat mūsų socialiniai partneriai. Labai džiaugiamės sulaukę svečių iš Izraelio, Rumunijos, Ukrainos ir Jungtinių Amerikos valstijų. Ačiū visiems, kad sutikote dalyvauti konferencijoje. Produktyvių diskusijų ir gero laiko. Labą dieną. Ar viskas gerai? Girdite? Man sunkiau pradėti kalbėti, nelabai girdis ir be to rezonuoja. Bet pabandysiu. Gerbiami kadetai, gerbiami licėjaus vadovai, gerbiami sąjungininkai, NATO partneriai. Noriu pasveikinti jos susirinkusius į šią nuotolinę konferenciją. Labai ačiū pirmiausia už kvietimą. Man be galo malonu išlaikyti tokį bendruomeninį tvirtą ryšį su jūsų licėjumi ir džiaugiuosi jūsų pasiekimais, jūsų kadetų pasiekimais. Aš manau, ta kryptis, kurią jūs brėžiate ir rodote tą pilotinę patirtį ir kitoms kadetų mokykloms, yra labai svarbi. Na ir mes Seimo nariai susibūrė į Lietuvos kariuomenės ir Šaulių sąjungos palaikymo grupę, labai vertiname jūs. Ir kaip tik jau pirmajame posėdėje kalbėjome, kad tikrai turėtume daugiau dėmesio šioje kadencijoje skirti kadetų mokykloms visoje Lietuvoje, kurios įgytų ir regioninių mokyklų, ir valstybinių mokyklų statusą, nes tai labai svarbu, žiūrint į priekį, perspektyvą dėl mūsų šalies gynybos. Tikimės, kad tie kadetai, kurie yra labai motivuoti ateityje, galbūt taps rimtais šauktiniais, kurie jau turi tam tikrus karybos pagrindus. Ir tikimės, kad nuo to tik sustiprės mūsų Lietuvos kariuomenė ar jos padalinė, ar tai būtų krašto apsaugos savanorių pajėgos, ar Lietuvos šaulių sąjunga, ar, kaip jau sakiau, kiti padaliniai. Tikrai tikiuosi, kad tiem kadetai bus labai aktyvus, žingeidus, na ir bus ugdomi tikri pilietiški ir patriotiški Lietuvos žmonės bei piliečiai. Todėl noriu tikrai palinkėti jums kuo geriausios sėkmės šioje konferencijoje. Palaikykime, išlaikykime tolimesnį ryšį. Aš tikiuosi, kad kadetų licėjaus perspektyva per šiuos ateinančius kelis metus tikrai bus labiau apibrėžta. Visi mokymosi moduliai, ar tai būtų teisės, ar tai būtų karybos srities, įgaus ilgalaikę perspektyvą, o nelaikina. Na ir mes ko iš savo pusės galėsim, tuo padėsim, jo labiau, kad tikrai Seime yra susibūrusi nebeinga Lietuvos kariuomenės ir Šaulių sąjungos bičiulių palaikymo grupė. Ir mum tikrai rūpi visi tie dalykai, kurie susiję su mūsų tėvynės gynyba. Taigi linkiu geriausios sėkmės ir linkėjimai nuo Seimo bičiulių iš paties Seimo. Sėkmės jums. Sveiki gyvi, ar girdite mane? Tai labą rytą visiems, tai ponai, ponios, berniukai, mergaitės, siunčiu linkėjimus iš Klaipėdos, vėjuotos Klaipėdos, tai didelis ačiū Plechavičiaus licėjui, kad įmasi organizuoti, jau kaip ir minėjo, trečią kartą tokį įspūdingą renginį ir kviečia svečius iš kitų šalių, kad galėtų pasidalinti patirtimi. Yra būtina šiais laikais turėti draugų demokratinėse šalyse, kurie mano lygiai taip pat kaip ir mes, iš kurių gali pasiskolinti kitą kartą, nusižiūrėti įvairiausių minčių, ypač tose vietose, kur jautiesi, kad esi dar embriono fazėje. Mes vis tiek esame jauna šalis, dar mokomės, žiūrime, kaip čia vienoje kitoje vietoje galime kai kurias vietas palopyti. Tai ir šiaip gali pasitikrinti, ar esi teisingame kelyje, nes jeigu vienaip šneki, o visi kiti aplinkui šneka kitaip, tai gali pata labai keistai jaustis. Tai pasitikrinti visada yra labai pravartu. Tai
Mes kariuomenėje į kadetus ir šiaip apskritai į jaunimą žiūrime kaip į plasteliną, iš kurio galima nulipdyti dorus, patriotiškus tėvynės gynėjus. Žodžiu, tik tai reikia be bejonės įdėti pakankamai nemažai jėgų. Ir Plechavičiaus licėjus, dabar va čia Klaipėdo irgi yra susikūręs, jūrų licėjus, irgi jau padedame jiems. Tai aišku, labai galbūt nesmagu man kaip vilniečiui, kad Vilniuje nėra tokio licėjaus, galėtų būti realiai. Nes licėjus tai yra praktiškai, kad neveltų tokie dalykai, sakant, steigiami visam pasaulyje. Nes tai žmonės, tu gali jos jaunimą įtraukti, po to jos pagrobė, ta visa karinė disciplina tampa organizuoti visiškai kitokie žmonės, tie, kurie po to vėliau ateina tarnauti jaunaisiais kariais, ateina į savanorių pajėgas, kiti stoja į karininkus, mokytis į karo akademiją, nori tapti karininkais ir tikrai aš galiu pasidžiaugti, kai buvo Gytis Ugvarija, kuris buvo šio licėjaus jūsų absolventas, pas mane atlikinėjo, kai aš dirbau Vilniuje praktiką, tai yra unikalus žmogus, tai tiek pasišventęs, tiek atsidavęs žmogus, tai tęskite tą kryptimį. Tai žodžiu, labai motyvuoja tokie dalykai, kai vyksta konferencijos. Aš pažiūrėjau visą tą programą konferencijos, labai bus puikus pranešimai, ypatingai laukiu tos vietos, kur bus panašios organizacijos, kaip ir jūs esate, iš užsieniečiai irgi pasakos savo patirtį, nes va, ir į Šaulių sąjungą mes lygiai taip pat, va, į jaunimą žiūrime, kaip ir lygiai taip pat, kaip ir į kadetus, nes tai yra tas jaunimas, tie perliukai, tie tokie užsidegę žmonės, žodžiu, kurie mums reikalingi, nes čia yra karyba, yra specifinis sąmatas, mums reikia žmonių, kurie išsigrynina, būdami jauni dar, jisai turi tą kovinį geną ar neturi to kovinį geno. Aišku, tą kovinį geną reikia išsiugdyti. Ir visiškai pabaigai noriu jums palinkėti kantrybės moksluose, nes vis tiek kitą kartą norisi galbūt spjauti viską, sakyti, čia nesiseka, nesigauna, o tik užtrenkti atgalbį koją, durį žodžių, bet reikia visat galbūt prisiminti, ką generolas Plechavičius sakė. Tai aš pas manęs jau čia kabo ant sienos, va, žiūri dabar visus ir mane, ir visus jūs, kaip čia mes ar gražiai elgiamės, ar kaip mes čia, žodžiu, ruošiamės tėvynę ginti, ar ne. Tai ką jis irgi sakė, kad vieną kartą mirti reikės, tai jeigu nieko nedarysi, tai niekas iš nieko nepasidaro. Tai jo visos tokios va, konferencijos ir mokslas, tai matosi, va, tai yra pavyzdys, ką mes darome, veikiame, ir esame labai teisingo kelio. Tai va, mokykitės, nes tas va, mokslas yra mūsų ginklas Lietuvai tėvynėje, žodžiu, apginti. Tai ačiū visiems tada ir geros konferencijos. Lieku ir klausausi. Sveiki visi, gerbiami konferencijos organizatoriai, dalyviai, svečiai. Generolo Povilo Plechavičiaus kadetų licėjus jau trečius metus organizuoja tarptautinę kūrybinę konferenciją Karyba kitaip. Svarbu prisiminti ir pačią istoriją, kaip vystėsi licėjus, pradedant 1994 metais, kaip savo veiklą pradėjo kaip jaunojo karo būrelis ir baigiant 2015 metais, kai generolo Povilo Plechavičiaus kadetų licėjus tapo oficialus. Nueitas pakankamai ilgas ir akademinis kelias. Smagu, kad kadetai mokosi ne tik pagal pagrindinio ir vidurinio ugdymo, bet papildomai ir pagal teisės ir karybos programas. Kadangi kūrybinė konferencija neša žinutę karybą kitaip, tai ir aš pasistengsiu pateikti požiūrių kitų kampų. Norėčiau ne tik pabrėžti akademinį svarbumą, bet kartu ir pasidžiaugti šiuo išskirtiniu renginiu, kuris apima pagrindinės temas, kaip pradedant karo vaizdavimas literatūroje mene ir baigiant karinėmis mokyklomis. Visos jūsų išvardintos temos yra svarbios. Tačiau galėčiau išskirti bent vieną bendrą jungiantį ryšį, tai lyderystė. Susipažinus su licėjaus nuostatomis ir vykdoma veikla matosi teigiamas ir pakankamai stiprus proveržis lyderystės mokymuose.
Šiuo metu karinėse struktūrose analizuojamas pagrindinės rytis kaip lyderystė, valdymas, vadovavimas ir kontrolė. Lyderystė – tik viena svarbi šaka, analizuojant visas keturias kaip visą visumą. Ir lyderystė tampa vis labiau individualizuota kariniai ir civiliniai veikloje. Nesvarbu, kurią kryptį kadetas pasirinks tolimesnėje veikloje – karinė ar civilinė – įgyti įgūdžiai pavers jo kasdieninėje veikloje. Šiuo metu populiaru teikti, kad vadovavimas aprėpia daugybę kompetencijų, kurias surašius išeitų didžiulis sąrašas. Tačiau esminiai reikalavimai lyderiai yra vos keli ir visai paprasti – tai pasiekti bendrą tikslą, suburti komandą ir motivuoti. Tačiau tai tik populiaru. Dalinantis karinę patirtim ir žiūrint į karybą kitų kampų, šiuo metu mūsų kolektyve taikomas lyderio modelis, leadership required model, kuris apima šešias skirtingas šakas, taip, charakteris, savęs pateikimas fizinė, profesinė, karinėme prasmėmis, intelektas ir trys kompetencijos, tai vadovavimas, vystymas ir pasiekimai. Svarbios ne tik šios kryptis minėtos, bet daug svarbesni ryšiai tarp šių kryčių. Atrodo, modelis kaip ir pasibaigė, bet jisai tikrai nesibaigė, nes papildomai kolektyvę mes vertiname ir emocinį intelektą. Ir įvertinus pateiktas programas jūsų ir vykdomą akademinę veiklą, karinę veiklą, galima drąsiai teikti, kad panašių ar net artimų lyderystės modelių veiklą vykdo ir generolo Povilo Plechavičiaus kadetų licėjus. Ir kaip bendrą visumą, svarbu paminėti, kad licėjoje karybos pagrindai atintegruojama į mokomųjų dalykų turinį ir vykdomas skirtingų krypčių neformaliojo švietimo programos, kas tikrai yra smagu ir būtina – tai karybos, meninis, intelektualinis, sporto, sveikatos. Taigi, rezimuojant visą jūsų veiklą, karinių oro pajėgų vado ir karinių oro pajėgų kolektyvo vardu norėčiau ne tik pasveikinti, bet ir palinkėti sėkmės vykdant iškeltas užduotis, ambicingai siekiant užsibrėžtų tikslų. Ačiū už dėmesį. Hello and welcome to the International Conference. We are US Army soldiers assigned to the 432nd Civil Affairs Battalion supporting Atlantic Resolve in Lithuania. The Cadet Lyceum in Kaunas is a great partner of ours and we are proud to support this event. It will be great to see international military schools share best practices and learn from each other just as our militaries do. The lessons you learn each day in military academy and that you will learn from each other today are setting a solid groundwork for future success through discipline, character, teamwork, and knowledge building. We look forward to seeing all of your presentations today. Thank you.